mūsų mylimoji Baltija. Kiekvienais metais, artėjant vasarai, pradedame svajoti apie atostogas prie šių krantų, apie tingias dieneles, vartantis ant smėliuko bei šokinėjant per bangas ir žinoma apie bronzinį įdegį. Vasarą, atvykus prie jūros, be minios savo odas saulėje skrudinančių poilsiautojų, vieno kito praskrendančio kormorano ar ant vandens plūduriuojančio kiro, atrodo, kad čia daugiau nėra jokios kitos gyvybės. Oi, kad jūs žinotumėt, kaip jūs klystate. Labai smagu eiti per pležą su fotoaparatu. Visi galvoja, kad esi kažkoks tai labai geras žmogus. Dar viena priežastis, kodėl nevaikštau po pležu su fotoaparatu arba mažesnį objektyvą užsidedu, kad netoks pavojingas atrodyčiau. Taigi šiandien bandysiu skintis kelią pro poilsiaujančių, paplūdimyje besivardančių ruonių minės ir ieškoti gyvybės paprasčiausiai vaikščiodamas pajūriu. Pradėkime nuo to, kad vien pačiame pajūrio smėlyje knibždėte knibžda neįžiūrimų mikroorganizmų, skaidančių organiką. Kitaip tariant, į krantą išmestus dumblius, sumuštinių likučius ir net jūsų pleiskanas. Jie yra tikrieji paplūdimių valytojai. O vaikščiodami pajūriu, tikriausiai esate atkreipę dėmesį, kad ten auga ir vienas kitas augalas. Pajūryje ne kiekvienas augalas išdrįsta augti ir ne kiekvienas augalas gali augti iš tikrųjų. Todėl, kad sąlygos čia nėra pačios geriausios. Visų pirma, druskingas dirvožemis, vandens nėra. Kaip tokiam augalui išgyventi? Tai vat vienas iš pirmųjų pionierių, kurie auga pakrantė, yra arčiausiai paplūdimio baltyjinė stoklė. Labai gražiais mėlynais žiedeliais, vilioja daug vabzdžių. Tai yra saugomas augalas ir tuo pačiu tai yra valgomas augalas. Tai dabar nežinau, ar sakyti, ar jis saugomas ar valgomas, nes jūs visi sulėksit ir suvalgysit. Negalima jo valgyti. Garstyčio skonio, labai jie mėgsta Norvegijoje. Bet tikrai nevalgykit, nes mes turim tos augalus saugoti. Ir jeigu jie čia visur auga ir klesti. Šiaip tai nieko gero. Gal čia ne baltyjinė stoklė. Skonis tikrai neišskirtinis kažkoks tai. Jau, geriau nevalgykit. Va čia pardavinėja čeburėkus, šituos pirkit, bet augalų nevalgykit. Tikrai labai nedaug augalų pakenčia tokį druskingą dirvožemį. Todėl dauguma jų auga ne prie pat vandens, o arčiau kopagūbrio. Visi keliaudami per kopas matėt šitas smilgas. Nu, jūs greičiausiai ir vadinat smilgom ar viksvom, nežinau kaip. Iš tikrųjų tai yra pajūrinė smiltlendrė. Įprastas kopo augalas ir būtent tas augalas padėjo apsaugoti kopagūbrį ir kad smėlis neįtų tolyn ir jo nepustytų. Nes anksčiau čia nebuvo jokių augalų, čia buvo dikuma. Anksčiau tai prieš beveik 100 metų. Žmonės ėmėsi apsaugoti kopagūbrį, tai yra apsodinti jį. Ir būtent tas augalas, kuris sulaikė smėlį, tai yra jo šaknis yra labai gilios. Jis labai gerai čia jaučiasi, jam visiškai nebaisi sausra smėlis. Ir va šalia auga tokie gražus storlapiai augaliukai, sultingoji jūrasmiltė. Mėsingas stiebas, sultingi lapeliai padeda šitam augalui įsitvirtinti smėlynę ir iškęsti tokias, sakykim, atšiaurias sąlygas. Vaikščiodami pajūriu ir dairydamiesi gintarų, tikrai matėte ir daug įvairiausių kriauklyčių. Nors pačių kriauklių randate daug, tačiau jų rūšių yra vos kelios. Čia yra moliuskai, dvigeldžiai moliuskai. Jie gyvena giliai smėlyje, nu, sakykim, telbūnie čia kriauklė tokia. Užsikasusi į smėlį 20-15 cm gylyje, ištraukusi tokius du sifonus, per kuriuos siurbia vandenį, filtruoja vandenį ir susirinka nuo dugno paviršiaus visokį maistą, kokį ten jį siurbia. O kai moliuskai miršta, arba kai juos suvalgo žuvis ar paukščiai, jų geldelės bangos išmeta į krantą, kur jas ir randame. Štai pirmoji, kurią radau aš, smėlinė mija.
Tai yra vienas iš pirmųjų Europos invazinių gyvūnų. Kažkada galbūt netgi su vikingų laivais atkeliavo. Tai labai labai dažnai sutinkamas moliuskas ir labai didelis ir labai trapus. Štai jų kriauklės labai dažnai lūžta ir galima čia pamatyti jų skeveldrų. Dar vienos, gana dažnai sutinkamos, yra midijų kriauklės. Taip, tos pačios, kurias mėgstate valgyti. O šios dar ir vėžiagyviais, jūrų gilėmis aplipusios. Kita kriauklytė yra mažesnė, nedidukė ir tokia spalvota. Jis būna gelsvų, rausvų atspalvių. Tai yra baltyinė makoma. Galbūt tai netgi labiausiai paplitęs moliuskas Baltijos jūroje. Jas labai mėgsta plekšnės, jas labai mėgsta paukščiai ir jų tikrai yra daugybė smėlyje, bet ten truputėlį giliau, kur jūsų kojytėm jau nepasiekėt. Ir paskutinis tai yra širdutė. Kodėl širdutė? Todėl, kad kai sudedi dvi kriauklytės pusės, iš profilio atrodo kaip širdutė. O, kaip miela. Pakrantėje, be akmenukų ir kriauklyčių, visada pamatysit įvairių dumblių, kurios Baltijos jūra išmeta į krantą. Tikriausiai apie juos taip pat žinote nedaug. Dažniausiai, kurie yra išmetami į krantą, o šitie tokie keisti juodi dumbliai, nors iš tikrųjų tai yra raudon dumblis, šakotasis banguolis, jų ypatingai auga daug tarp Šventosios ir Palangos, o tie, kurie nuplėšiami, jie tiesiog būna išmetami į krantą. Jie auga giliai, tai vienas iš svarbiausių dumblių mūsų jūroje, mūsų pakrantėje, nes juose gyvena daugybė įvairiausių vėžiagyvių, juose neršia strimelės ir taip toliau. Pavyzdžiui, kartu su į krantą išmetamais šakotaisiais banguoliais randama daugiausia gintarų. O kitas dumblis, kurį tikriausiai taip pat esate matę, puslėtasis guveinis. Puslėtasis, nes turi pusleles, kurios jį laiko vandens paviršyje. Šitas dumblis pas mus neauga, nors jo galima rasti visur. Pas mus jo augančio nerasit, tai yra, jie auga tik ant uolų akmenų. Kitam Baltijos pakrašty yra uolos ir jos yra labai gausiai apžėlusios šitais dumbliais. Jie yra nuplėšiami ir paskui atnešami srovių pas mus ir išmetami į krantą. Dumbliai ten, kur auga, jie suteikia terpę gyventi kitiem organizmam. Ten klesti gyvybė, ten slepiasi ir žuvų mailius, ten galų galia ir neršia žuvis tuose dumbliuose, ir slepiasi krevetės įvairiausios, ir dar krūva visų kitų organizmų. Ir galų galia dumbliai gamina maisto medžiagas, jas pačius tuos dumblius valgo, tai yra gamintojai. Jie būtini ekosistemose, galų galia žmonės daugybė dumblių suvartoja, nes ten daugybė reikalingų medžiagų. Ir mes valgom tos dumblius. Japoniška maisto kultūra be dumblių faktiškai neįsivaizduojama yra. Matėte akmenis jūroje, apaugusius žolėmis. Tai žaliadumbliai, kuriuos bangos kartais taip pat išmeta į krantą. Taip, irstantis dumblis gali labai smirdėti. Mums. Tačiau visos tos dumblių samplaikos, kai vieną krūvą jų susimeta daug ir jos pradeda irti, labai patinka paukščiams. Nes ten jie randa daugybę maisto. Ten apsigyvena daugybė vabzdžių visokių, ne, musių lervų. Tie vabzdžiai privilioja paukščius. Tai yra mitybinė bazė paukščiam. Ir jeigu yra labai daug dumblių, ten atskris tilvikai, kurie ten maitinsis. Aš suprantu, galbūt iš tų pležų, kur vat, žmonės maudosi, reikėtų tos dumblius išvežti. Nes, nu, dvokia, bet šiaip tai nieko blogo nedaro. Yra vietų, kur gyvybės paplūdimėje galima sutikti daugiau, todėl, kad ten yra kur slėptis. Kalbu apie akmenis. Didžiuliai rieduliai šalia Olando kepurės, Šventosios ar Būtingės molai, Palangos tiltas ar Klaipėdos uosto vartų bangolaužiai. Puiki priebėga įvairiausiams gyviams. Tikiuosi čia rasti ką nors įdomaus. Tik įbrendu į vandenį ir iš karto netikėtas laimikis. O čia tai geras. Tarsi žinojau, kad jų yra, bet dar niekada nebuvau matęs. Ir labai norėjau parodyti. Aš radau... krabą. Labas. Anksčiau turbūt net neįsivaizduodavom, kad Lietuvoje galima surasti krabų. Gutė, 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 gutė. Bėgam. Koks jokingas. Ką čia krabas daro su tom žnypliam? Jis nebando užsidengti nuo saulės. O kiša visokius dumblius sau į burnytę, kuri yra va čia iš karto apačioj.
Šito krabo akis yra įkeltai statytos. Būna krabų, kurie turi akytės, kurios yra ant tokių stebelių išlindusios. Kad geriau viską matytų. Tai viena iš dviejų sutinkamų krabų rūšių – dumblinis krabas. Kadaise jie gyveno tik prie Amerikos krantų. Vėliau žmogus su savo laivais padėjo jam perplaukti Atlantą. O tada jie paplito ir Europoje. Jie pas mus aptinkami jau 20 metų. Braidydamas taip pat matau daugybę įvairiausių žuvyčių. Prie pat kranto dažniausiai sukiojasi didelių žuvų vaikučiai – mailius. Bet jie tikrai ne vieninteliai. O geras plekšnė. Tuoj parodysiu, kaip ją reikia pagauti. Su rankom nepagausit. Nu, galima aišku pabandyti ir su rankom spėti uždengti ją. O mano pirštas šalia jos, bet jis iš karto bėga. Matau dar vieną plekšnę. Reikia pasinaudoti šansu ir parodyti jums, kaip gaudau šias mažas plekšnytės. Galime braidyti, pamatyti plekšnę, kur jinai įneria po smėliu, tada užminti. Ir tada pakišti ranką ir ją ištraukti. Ta-da! Prisigaudęs įvairių gyvių, suleisiu į indelį, kad galėčiau jums iš arčiau juos parodyti. Pažiūrėsim. Ką aš čia sužvejojau? Pakrantį prie akmenų. Tai visų pirma, kur mūsų plekšnė? Tik plekšnyte. Čia yra upinė plekšnė. Jis gyvena ir jūroje, ir upėse, ir didesnės plekšnės gyvena giliau. O pačioje priekrantėje, pleže, va čia, kur jūs vaikštot ir braidot, tai galima sutikti jų jauniklius. Dabar jinai mažyti. Gali būti, o užaugs bus tokia. Be plekšnių čia plaukė ir daugiau slapukų bei mažų žuvyčių keistais vardais. Pakrantės yra daugybė mažyčių, faktiškai nematomų žuvyčių. Tik kad jos sujuda smėlyje ir tada pamatai. Tai yra įvairiausi grundalai. Paplūdimio grundalas. Dabar prie plekšnės prisiderino. Bebraidydamas mačiau tobi. Labai įdomus pavadinimas, tokia pailga žuvytė. Maišoje su unguriais kažkodėl tai ne. Tai yra tobi. Yra mažasis ir didysis. Nežinau, kurį mačiau. Bandau pagauti tą tobi, tačiau panašu, kad iš mane žvejys nekoks. Oi, nekoks. Pabėgo. O dabar jums noriu parodyti gyvį, kurį paprastai matote tik maisto prekių parduotuvėse. Kai kuriems tai tikrai bus siurprizas. Gal kažkam, ypač tiem, kurie nėra žvejai, bus ir naujiena, bet Lietuvoje, Baltijos jūroje, pakrantėje, seklumose yra knibžda krevečių. Patiekalai iš Baltijos krevečių yra labai populiarūs Belgijoje, Nyderlanduose, Vokietijoje ar Danijoje. Toje pusėje Baltijos jūra druskingesnė, todėl ir krevetės kiek stambesnės. Tiesą pasakius, nežinau, kodėl mes nevalgom savo krevečių, nes jos yra visiškai skanios. Gal dėl to, kad mažos, o gal dėl to, kad mes ant jų plekšnės gaudom. O gal kažkas ir valgo, gal aš nežinau. Krevetė yra krevetė. Bet gal ir gerai, kad čia jų niekas negaudo maistui, nes šios krevetės turi kitų, neįprastų, bet man labai patinkančių gabumų. Jeigu turėsit kantrybės ir ramiai pastovėsit, net nereikia ilgai stovėti. Nu, tiesiog kelias minutės. Krevetės iš karto pajaučia, kad kažkas atėjo, nes krevetės laisvalaikiu užsiima kuo? Pedikiūru. Tai yra kūno valymo procedūromis. Iki ši koja subėga krevetės, ne viena, dešimtis jų, ir pradeda savo žnipliukėm, odytės karpyti, žiūrėti, tvarkyti plaukus, šukuosinas daryti. Tiesa, pastebėjau, kad prie smirdančių kojų krevetės labiau lenda.
Nežinau kodėl. Ar mano kojas smirda, to įsiaiškinsim. Nu, matau vieną didelę krevetę. Pažiūrėsim, kaip jinai reaguoja. O, čia jų daug. Eina prie kojų. Nu, ką darysi? Antra ateina. Gal vis tik tai mano kojas smirda. Iš karto. kaip kutena. Eik tu savo, nu nežnaibi kito girdit. Ramiai. Koks vainas jausmas. Dzibu, pirštukus. Tai podėlės apkarpykit gerai. Prie plaukų nelyst. Jau biškį erzina. Au, nepešiot plaukų, depiliaciją aš neusirašiau. Konkuruoja, neprileidžia viena kitos. Jeigu jau viena užsiėmė daryti pedikiūrą, tai kitos negalima įleisti. Aplinkoja gal 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Eik tu savo, kiek čia. Visas tuntas. Ir dar kas įdomu, čia yra daugybė krevečių išnarų, nes krevetės nerisi nuolat, kad galėtų augti. Šiaip krevetės yra visaėdės. Minta ir dumbliais, ir įvairiais bestuburiais, ir negyvomis žuvytėmis. Panašu, kad ir žmonių odelių atplaišomis. Kodėl krevetės yra ne raudonos, o permatomos? Matote, raudonos jos yra tik jūsų lėkštėje, jas išvirus. Nes baltymas, kuris slepia raudoną pigmentą, suyra, ir krevetės bei kiti vėžiagyviai paraudonuoja. Dauguma krevečių yra pilkos, permatomos, skaidrios, tai vat būtent mėlynžnypliai yra visiškai skaidri. Ir pamatyti ją yra dėl to sunku. Bet kai iš arti pasižiūri, na, tai iš tikrųjų jos ir dryžiai ten yra melsvi ir gelsvi, ir akytės, ir ūsai rausvi tokie. Ne, šiaip labai gražiai krevetė. Taigi jau įsitikinote, kad dieną, kai paplūdimėje turškėtės vandenyje, šalia jūsų plaukė daugybė gyvų organizmų. Įdomu, kiek tos gyvybės paplūdimėje yra naktį. Man pačiam čia viskas nauja ir nauji atradimai. Gal ir visai apsimokėjo neįt gulti. Ir pasižiūrėti, vat, kas čia bus naktį, vis tiek turėtų išlysti gyviai, kurie bijo išlysti dieną. Sutemus, kai didžioji dalis besideginančių ruonių palieka paplūdimį, išlenda ir kita krevetė, smėlinė, kurią šviesių paros metu surasti būtų sunku. Gal dienos šviesoje kuklinasi pasirodyti? Nieko savo. Ir tada naktinis pajūrio gyvūnijos gyvenimas užverda tiesiai prieš mano akis. Žiūrėkit, kokia plekšnė. Matyt, maitinosi krevetėmis, nes pakrantė pilna kažkokių plaukiančių krevečių. Reikia pasižiūrėti iš arčiau, kas ten per jos. Geras. Paleidžiam. Ramiai. Eik tu savo, kiek jų čia daug. Ir žuvų, ir krevečių. Ir plekščių. Ir visiškai krantė. At kaip faina, kai nėra žmonių. Aišku, galėtų būti šviesiau. Kaip man jūs pagauti? Nieko nebus, reiks tinkliuką imti. Štai, pasirodo ir mėlynžnyplės krevetės. Kai brandi, jos šokinėja paviršiuje kaip kokios žuvytės, o aš galvoju, kad jos gyvena tik tai prie akmenų ir dugne sėdi. Pasirodo, ne. Kaip įdomu. Pabraidžiau jūroje ir pagavau smėlinę krevetę ir mėlynžnyplę. Viena ateivė, o kita vietinė. Aišku, ateivė yra gražesnė, kaip ir visi užjūrio svečiai, bet abidvi labai smarkiai šokinėja. Mėlynžnyplė, ilgais ūsas ir tokia riesta. Ir smėlinė krevetė tiesiog vat, tiesesnė, gražiom mėlynom akytėm. Miške ir pievose apstų gyvūnų, kurie išlenda tik naktį ir gyvena naktinį gyvenimą. Pajūryje būtent tokių irgi yra. Visų pirma, žmonių mažiau ir niekas netrukdo, o visų antra, ta gyvybė, kuri sėdi dieną pasislėpusi, neišlenda lauką. Pavyzdžiui, šitam pleže naktį čia šokinėtų blusos visur. Tikrai taip. Kai išeinate iš paplūdimio, į paviršių išlenda blusos, kurios minta irstančią organiką, dumbliais, ir kitko, ką randa ant kranto. Artėjant rytui, jos vėl sulenda į urvelius arba išsikasa naujus.
Šitos padarėlius labai sunku įžiūrėti ir dabar atrodo, kad aš žiūriu tiesiog į žolių krūvą ir vat kas čia vyksta, bet iš tikrųjų čia šokinėja smėlio blusos. Tai yra sausumos vėžiagyviai, kurie gyveno sausumoj. Va, strikti, strikti, strikti. O, kokia didžiulė smėlio blusa. Va, dar būtent šitas smėlio blusos išlenda naktį ir laksto po pležą. Ten ištisos jų kolonijos būna. Jūs gulit pleže, o po jumis guli blusos. Kitą kartą būsit pleže, įsivaizduokite. Gyvena jis pakankamai giliai. Maždaug 30 cm gylyje gali ir pusę metro gylyje būti. Pamatyti tų urvelių tikrai nėra sunku, tiesiog vat, kai būna ramu, neištryptas smėlis, vat tokių skilučių. Nedidelių 3, 4, 5 mm dydžio skilutės, jų daug labai yra. Ten gyvena smėlio blusos, tai yra būtent šita šoni plauka. Jų gali būti šimtai. Vienam metre gali būti šimtai ir tūkstančiai. Blusa, šoksi ar šoksi? Blusa? Miniatiūrinė krevetė? Panašumų tikrai yra. O iš tiesų, tai vėžiagyviai, kurie gyvena sausumoje, naktį išlenda ir šokinėja. O šoni plauka vadinama todėl, kad yra tarsi suplota iš šonų. Na, man jis su savo šokinėjimu vis tiek primena vienintelį gyvį – blusą. Jis turi uodegoje ataugas, kurios ir padeda jam taip šokinėti. Strik, strik, strik ir šokinėja. O jų čia kiek daug, visa pakrantė. Tik tai jos, kad mažytis yra. Kas įdomu, kad jos šokinėja, jos nežino, kur pašoks. Tai yra, jos nevaldo krypties, jos šoka bile kur. Išgazdinė, jis čionk į vieną pusę, paskui jim reikia kažkur tai kitur atsirasti, tai per kelis kartus jos tik tai patenka į tą vietą, kur jos nori patekti. Išaušus rytoj, toliau vaikščiodamas paplūdimiu, kol į jį nesugužėjo saulės vonių išsilgę ruoniai, aš pirmą kartą savo gyvenime Lietuvos pajūryje pamatau ruonį. Kalbu apie tikrą ruonį. Gyvenime bevaikščiodamas pajūriu mūsų, o čia praėjęs aš esu į visą, nuo Būtingės iki pat Kaliningrado, esu matęs tik vieną negyvą ruonį išmestą į krantą. O čia ateinu ir iš karto vat, prieš akis ruonis. Tai labai retai pasirodantis rytų Atlanto paprastasis ruonis. Šiaip jie sutinkami prie Britų salyno, Norvegijos, Islandijos, Švedijos ir Danijos krantų. Gulint akmens, jis ten vartosi visai, kelnoja galvą, kasosi su savo tom etenėlėm. Tarp kitko labai fainiai ir dideli nagai tas ruonis. Ruonis labai įdomiai šokinėjant akmens, jis guli, savo pilą uždėjęs ir kai nori apsisukti, jisai tiesiog nesisuka, o rups, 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 šokinėja, kol apsisuka į vieną pusę, nugulėjęs vieną šoną, tada rups, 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 į kitą pusę ir toliau sėdi. Iš karto pagalvojau, na, ruonis pamatys žmogų, šoks nuo akmens, panirs ir dinks iš akių. Ėjau atsargiai, vos nešliaužiau, ropojau palengva prie to ruonio, kad galėčiau prieiti kuo arčiau. Paskui galėjai vaikščioti pakrantę visiškai nekreipdamas dėmesio. Jisai kreipia dėmesį, jisai iš karto reaguoja, pamato žmogų toliausiai, pamato žmogų kitam gale pležo, iš karto galva, kas čia eina. Tu sujūdi smarkiau, iš karto atsisuka, pasižiūri, aha, ką tu čia darai. Į šią ekspediciją paplūdimyje
išsiruošiau tikėdamasi surasti kriauklių, šoniplaukų, krevečių, bet tikrai nemaniau, kad surasiu tokio dydžio apie 200 kg sverinti gyvūnėlį. Kaip matote, mūsų pajūryje gyvybės yra labai daug. Tik reikia žinoti, kur ir ko ieškai. O juk net nespėjau papasakoti jums apie blyškųjį vėžiagyvį, arba kitaip jūrų tarakoną, apie paplūdimio paukščius, tokius kaip kirai ir žuvėdros, tilvikai ir kielės. Nepaminėjau medūzų. Tad kai kitą vasarą vėl svečiuositės pajūryje ir nusibos saulėje skrudinti šonus, pasivaikščiokite ir patyrinėkite. Dabar jau žinosite, ko ieškoti.